Pas mane nelabai pavyksta su grožiu ir estetika. Nu, bet aš ne dainininkas, ne manekenė. Aš tas, kuris dirba va, su čia. Todėl, sorry, kartais būna švietimas, kartais dar kas nors, tai yra kaip yra. Laima, Lina, Ramūnas, labas visiems. Jeigu matot gerai girdit, pliusiuką arba pirštuką. Būtinai prašau, jeigu tikite, kad bus šiandien naudos, kad bus šiandien įdomus laivas, įdomus tokia gyva transliacija, pasidalinkit pas save ant Facebook sienos, būsiu už tai dėkingas. Ir kaip žadėjau praeitą antradienį, kad stengsiuos taip, kas savaitę gal į kažkokias tai tokias temas panalizuoti, tokias aktualijas, be abejo, ne politika, ne religija. Taigi, gerai, viskas puikiai, pirmyn, gerai, ok. Tai ko dar visgi renkasi visi kiti, pas mus žiūrim, ką man parašė komanda tiemą. Kaip užbaigti darbus laiku, neatidedant jų kitai dienai. O, čia šitas geras, mane klausia šiaip dažnai. Dažnai klausia, kaip tu sugebi padaryti. Kodėl, jo, aš apie tai kalbu, čia kodėl ateities darbovietėse bus svarbu užbaigti darbą laiku, jo, davesti iki galo, kokios profesijos jo bus reikalingos, nereikalingos. Nu, čia opi tokia tema, ypatingai šiais laikais, nes dabar labai viskas greit keičiasi. Anksčiau galbūt tu galvodavai, kad, nu, okei, atsiranda kažkokia tai nauja profesija, nueisiu į universitetą, dasimokinsiu. Nu, aš pats dar prisimenu vaikystėje ir paauglystėje, gal būdavo tokių, kad, ai, keisiu profesiją, eina mokinasi 5 metus. Įsivaizduojat, ne, dabar tam laiko neturi. Ypatingai, jeigu tu užėmė kažkokias tai pareigas, atsakingas už kažkokią tai įmonę ar padalinį filialą, nu, taip žinot, išeiti ar mokintis ten ale vakarais, na, labai sudėtinga. Nes greičiai tokie, kad gerai, pakalbėsim tą temą. Kaip visada, atviras jūsų klausimams. Klausimai pageidautina su tema. Nesikuklinkit, užduokit. Be abejo, jeigu ten kas nors keiksis ar kažką, banas visiems laikams. Todėl geriau nesikeikit, o žiūrėkite, gal kažką gausite naudos. Bet šiaip, nu, būna kartais. Iškrenta. Taigi, okei, dar renkasi žmonės, gerai. Lūktelnam, visgi aš jūs myliu, noriu, kad visi ne žiūrėtų po, geriau gyvai. Išgersiu kavos. Tikrai nerekomenduoju, bet dar turiu tą nuodėmę. Gerai. Taip, kiek čia mūsų 90? Paimsim tas keletą tokių temų. Okay, 100, o gerai, liuks. Galim po truputuką važiuoti. Aišku, pirmiausia, noriu pasakyti, kad ačiū, kad jūs skiriat laiką, aš toliau stengiuosi kalbėti iš esmės, tai ką aš pats praeinu, tai ką patiriu, tai ką pats analizuoju, tai su kuo aš dirbu. Galbūt ne visada pataiko jūsų norus, dėja, bet yra kaip yra, į galvą neįlysi. Stengiuosi atsakyti jūsų klausimus, stengiuosi efektyviai tą laiką praleisti. Todėl ačiū už dėmesį, šaunuoliai, aš kaip visada sakau, žinau, kad pas jūs pavyks, nes jūs kitokie, jūs ieškot, jūs mokinatės, jūs daleidžiat, kad jūs ne viską žinot, jūs malsus, jūs bandot, reiškia, pavyks. Nes nėra nesėkmingų žmonių, yra tik tai žmonių, kurie liovėsi bandyti. Sustoja, sustingo, sustabarėjo ir taip toliau. Gerai, važiuojam. Taip, pažiūrėsiu komentarus, okei. O, Mantas paklausė, kokias savybes reikėtų ruoštis, taip. Kaip kitus motyvuoti? Gerai, pakalbėsim, labai gerai, gerai. Okei. Apie savybes labai geras klausimas. Sugalvosim, ką nors kokį ekstra jums padovanoti arba padaryti, pažiūrėsim, gal bus geras klausimas, išsirutulios gerą temą. Aš iki 9 turiu laiko. Taigi, o, jūs jau 140 virš, super, šaunu. Taigi, nu, žinot, kad aš mokinu mąstymo, o nesakau, ką daryti. Kas atrodo sudėtinga, bet tai palieka pėdsaką jumyse visam gyvenimui. Nes kai tu supranti, tai neprisiminti,
kaip ten reikėjo daryti, o tu žinai, tai ir viduje iš sielos eina. Todėl aš kitaip nemoku bendrauti, aš stengiuosi pakeisti mąstymą, tada jūs automatiškai keičia savo veiksmus ir keičiasi automatiškai rezultatas. Nemėgstu keisti veiksmų arba sakyti, ką daryti. Todėl sorry, iš karto sakau, kad ką daryti, iš manęs atsakymą tokio sunkiai gausiu. Aišku, aš kažką darau, faktas, galiu parekomenduoti, bet geriau keisti mąstymą. Taigi, reikia pripažinti, kad užbaigti darbus laiku yra sudėtingas toksai, ne, kaip instrumentas, duoti tokį, va taip užbaigti. Bet praeinam, kaip tai dažniausiai būna, dėl ko mes neužbaigiam. Ne šiam atveju, šitoj situacijai, kai aš dėlsiu, tempiu, pasiteisinu, ne, pasirodo, yra negatyvi pusė ir pozityvi, tai yra tokios kaip metodikos. Aš pasakysiu apie metodikas, bet perinam į negatyvias pusės. Pirmas, labai svarbus dalykas, kai mes tempiam ir nenorėjom užbaigti, tai yra, nes jeigu aš, nėra fiziologija, jeigu aš savęs neapdovanoju po to darbo užbaigimo, projekto, pilotinio ar kažkokio tai momentinio, nesvarbu, po to darbo, tai mano psichika supranta taip, tai kam man užbaigti kažką, kad po to vėl dar daugiau dirbti. Ir todėl reikia žaisti su savimi, duoti kažkokį tai polisį, malonumą ir taip toliau. Ką mes darome? Tiek darbų, padarau vieną, dar daug liko, daug, dar daug, daugiau, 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 daugiau ir mus pradeda blokuoti. Atsiranda energijos nutekėjimas, depresijos, nenoras, tinginystė. Jis įsijungia tai apsauginiai mechanizmai organizmo mūsų. Apsauginiai mechanizmai. Nuo beprasmių veiksmų. Todėl tai labai svarbi tema. Ir reikia savo pasakyti, o kas bus po to, kai aš užbaigsiu? Dar 100 darbų. Nemotyvuoja. Bet jeigu aš užbaigsiu šitą darbą ir nueisiu į kiną, kažką pamaloninti, nežinau, užbaigsiu darbą, išgersiu espreso, ne, aš mažinu, stengiuosi tik kartą per dieną gerti, aišku, tai gaunasi. Nu, bet be cukraus, tik espreso, be pieno, nu, žinau, taip, va, po biškį, ne, į tą pusę. Taigi, dar kartą praeinam, tai labai svarbu. Realiai, praktiškai pas visus. 9% tikrai tą turi. Ir todėl mes nenorim užbaigti pasamoningai, ne be planą, ne prieš vadovą ar kažkur. Ne, aš tikrai. Mes pradedam maištauti. Todėl, kad po to bus dar daugiau darbų. Tikiuosi, supratot, aš nežiūriu komentarų, jo, nes kad šiek tiek duoti jums gairių, nes negaliu jūs pakeisti visiškai, bet galiu kažkiek jumise kažką paliesti ir jūs šiek tiek tapsit geresni. Ok, toliau. Toliau labai antras svarbi tema, to iškrito, kurią irgi aš pastebiu pastoviai su komanda, patarinėjai žmonėms. Esmė žmogus nori būti, čia tokia statistika, ne, su ko susiduria žmonija. Žmogus, jisai, čia kaip pasakyti, mums būti tinginiu gėda, ilgai mėgoti gėda, būti dekadoniu, mus taip įauklėjo. Ir pas mus visą formavo, jeigu aš darštus, užsijėmęs, pastoviai lėkiu, aš fainas, aš geras, aš šaunolis, nes aš užsijėmęs, daug dirbu, o žinokit, jis toks užsijėmęs, tai tu toks reikšmingas. Kas bus, jeigu tu padarysi ir nebus ką veikti? Tai tu tapsi iškart blogas, tinginys, dekadonis, tai ko tu čia guli ir taip toliau. Aš pats santykiuose praeituose, neturėjau santykių, kur man taip sakydavo, nes aš visą laiką toks verslus, aš dirbiu savo gyvenime, samdavau darbiavę ten, nežinau, kiek metų, iki 8 metų, gal taip maždaug nuo 5, kažkas tokio, kur jau ten reikia darbą, 8 ofisė ir taip toliau, nors vis tiek aš būdavau vadovas, tai galėdavau ir pavėluoti, ne, kad turėtų laisvę. Čia irgi, nežinau, iš kur įdėkta, bet supranta dar kartą. Žmogus, kuris išauklėtas, ką turi būti darbštus, atsakingas, užsijėmęs, kad negalima tinginiaut, gulėti, nesvarbu net koks jo rezultatas. Jeigu milijardierius guli ant lovos, ar tai problema? Gal ten kaip tik jisai apgalvoja kažkokias tai verslo schemas, kad dar kažką padaryti. Nekalbu apie pinigus, įvairių dalykų yra. Su vaikais pavaikščiot parke ir taip toliau, taip toliau. Todėl dažnai būna ir moteris, ir vyrai čia užsiėmė, lekia. Ir jeigu tu ateini su švariu protu ir susitvarkęs su šia problema, tu supranti, kad akivaizdžiai nori būti žmogus užimtas. Tiesiog, nes tada jis jaučiasi reikšmingas, reikalingas, toks naudingas. Bet tai yra apgaulė. Kodėl jinai reikia išsiaiškinti, kodėl? Todėl, kad o po to ką aš darysiu? Nėra. Matot, bet kokie, arti, nesu limpas. Jeigu daug darbų, tai vėl būsiu visiems, bet čia kitokia tema. Ir todėl mes tempiam, atidėliojam darbus, nes po to arba mes būsim loderiai tinginiai, arba mus dar daugiau darbo.
Nu, tai aš irgi turiu didžiulę komandą, tai gal ne visiems aš darbus duodu, ne visiems 500 žmonių, ne, bet daugybė žmonių duoda darbus. Ir kas bus, kai padarys, aš duosiu dar. Ir dar, ir dar, ir dar. Suprantat? Plius, tai čia ta pirma, ne, tokia tema. Antra, vėlgi ateinu ir ten užsiemi visi, daro lekia, o darbai galbūt tik tempiasi, jeigu paklausiu, per kiek gali laiko padaryti, tu atsisėsti darysi, ten 2 valandos, o kiek darai, 2 dienas. Žinai, kodėl, žinau, kaip neišėina pervargti draugai savi iš karto. Čia jeigu aš dabar pasakiau, o, viską aš supratau, nušvitau, ne, bet šitą jūs prisiminsit, dar geriau užsirašysit. Jūs pasikeisit. Todėl, sakykime, galim perėti, kad čia neištemčiau labai platį tiemą, nu, tiesiog laikas vis tiek ribotas, tiesiog 2 gairės daviau tokias jums. Dabar perinam, kaip aš tvarkausiu su tom. Aišku, pirmiausia, aš suvokiu nu, problemas. Ne visada problemų suvokimas, supratimas padeda ras sprendimų. Ne visada. Jeigu mes tai akivaizdžiai matom, kad politika kalba tik apie problemas, kaip jas ten spręs, darys, rinks visokius tą, bet ne visada. Reikia kalbėti apie sprendimus ir susitvarkys ir problema. Bet šiuo atveju reikia žinoti. Toliau, kaip aš tvarkausi, kokia mano metodika. Pirmas dalykas, aišku, aš duodu savo deadline'us. Deadline'ai būna 2 rūšių. Deadline'as, žinot, jo, tą laiko, sakykime, data ar valanda ar laikas, iki kada tas darbas turi būti atliktas. Nu, angliškai deadline nelabai man patinka, aišku, geriau koksai lifeline, iš po to prasideda kažkas, nes tugi padarai, tai man geriau lifeline, gyvybės, ne, linija tokia, o ne mirties, nes ne, aš nenumirštu, aš kai tik padarau ir einu toliau. Ok, bet visiems suprantama, ne, nors irgi beprasme, deadline, nu kas čia dabar, ką aš nemirsiu, kam taip savo formuot, kaip ir su komforto zona, visi ieškokit savo komforto zonos, visi, kam gyvena komforto zonai, ne. Taigi, darau, aišku, deadline, tai yra iki kada. Toliau, labai gerai yra veikia deklaracija. Tai yra, kad aš deklaruoju, kada padarysiu. Tai įsijungi irgi tokie, kad aš atsakingas, aš rūpestingas, aš ten toks, aš negaliu pavesti, aš galiu laikyti žodžio. Aišku, yra daugybė žmonių veidmainių, melagių ir apsimetėlių, kurie gali nesilaikyti žodžio. Bet jūs tikiuosi netokie, todėl galima tai naudoti kaip instrumentą. Aišku, deadline pastatyti. Deadline'as yra mano vidinis ir išorinis. Mano, tai aš pastatau deadline ir aš esu kietas, disciplinuotas, valingas ir padarau. Yra deadline'as išorinis, kur aš paprašau, kad kažkas man jį, nu ne tai, kad pastatytų, bet patvirtintų, susitarčiau ir taip toliau. Nu nežinau, žmonai ten neįleis į namus, raktus atidaviau, neįleis į namus, jeigu kažko nepadarysi. Tai yra išorinis deadline'as, dirgiklis. Tai vadinama deklaracija, kai aš deklaruoju kitiems žmonėms, ir man po to gėda, ir taip toliau nepatogu, ir aš galiu padaryti. Tai yra metodika. Toliau. Labai padeda atlikti darbus, įsipareigojimas arba susitarimas su kitais žmonėmis, su komanda, jeigu jis joje yra. Tai yra, kad nepamiršt, nu atsieit mes pamirštam, ne, ar kad neusikūst, jūs galite nesusitart su žmonėmis, susitart. Čia jau sakiau prieš tai, kad tai yra toks kaip įvaizdžio, ne, toks kaip tokios sąžinės. O čia galima susitart, kas bus, jeigu jūs nepadarysite. Tai yra, kad jie jūs daužytų. Aš visada sakau saviškiam, visai komandai irgi sakau, jūs man sakykit, ką daryti, man tai, prašykit, nesikuklinkit, daužykit man galvą, aš taip vadinu. Tai yra irgi tokia kaip motivacija. Bet aš turiu priimti, nes žinot, kiti sako, ką tu čia man rašinėjai, aš nepamiršau, bet dar nepadarėjai. Ir mamanas su manim žino, kas man padėjo knygas rašyti, kas man padeda daugelį dalykų. Rašyk man ir šaunolį rašo ten vos ne kas antrą dieną, kad Evgenijau, tu prašėjai priminti, va dabar, da. Ir mane užtinsa, kaip ir kiekvienas, sakau, nu gerai, sėdam padarom ten, kažkiek. Nes aišku, be abejo, tai yra, žiūrėkit, aš jums galiu padovanoti laiko valdymą. Ten laiko valdymas tai ne tai, kad kaip daug suspėti, o kaip teisingai sudėlioti savo darbus. Įdėkite, tas yra, va, gerai, kad prisiminiau. Nes labai graži istorija buvo, man moteris, kuri padėjo išversti pirmą knygą, jinai panaudojo šitą vat, metodiką, kur aš duodu, kad darbus suskirstyti į prioritetinius, svarbus ir skubius. Kai jūs suskirstote, tai jūs žinote, kur ką surašyti. Tai čia dar irgi, aš taip užėsiu, bet prisiminiau, todėl kas nors Virginijo ar kas įdėkite ir sakykite, investuokite į save draugą, jeigu dar tai nepraėjote, tai va, jis yra įeina į savykdos ABC kursą. Šitas toks kaip testas, tai jeigu kas praėjo savo ABC, tai aišku, jūs įturit, nu, turbūt mokat, o jeigu ne, įsigykite vis tokį. Nežinau, ten kas kainuoja, nežinau, vakarienė, viena, labai nebrangiai. Taigi,
Suprato, toliau yra prioritetai, va čia aš kodėl prisiminiau apie šitą, sukūriau, matau, kad dauguma žmonių nesupranta, yra skubus darbas, yra svarbus darbas, yra darbas, kurį galima atidėti, yra darbas, kurį galima padaryti ir pamiršti. Duodu keletą gairių. Aš tikiuosi, čia ne per greit šneku, nes nežiūriu, man per Skype Virginijo parašyk, gerai, jeigu viskas ok, nes aš nematau, komentarai nejuda. Nežinau, įsijaučiu paskui. Yra darbai, kuriuos tu gali padaryti labai greit ir jų paskui kartuoti nereikia. Tai yra vienkartiniai darbai. Juos reikia padaryti kuo greičiau. Jie skubus, nes tu padarai viskas. O padarai viskas. Yra darbai, kurie daromi. Pavyzdžiui, tobulinamas puslapis, nežinau, remontuojamas automobilis, nu tarkim, tu negali pats padariau ir viskas. Jo, tarkim. Ten detalės gal užsakyti, dar kažkas, nežinau, namas statai. Nu negali per dieną pastatyti. Tai vat, nu aš ten mokinu tos ir tas testas yra tokia. Pažiūrėkit, įsigykit, pasisiųskit savo, pažiūrėsit, sudėliosit viską pas jūs, viską spėsit gyvenime. Tokias keletą gairių, ne? Tai va, pirmiausia, reikia užbaigti tos darbus, kurie jau padarė ir daugiau nebereikia niekada jų daryti. Tarkim, kažką tokio, nežinau, gal reikia daryti po mėnesio, bet dabar padarėt. Ką mes darom? Apmokėti kokią sąskaitą, jinai guli, tempia iš mūsų energiją. Mes rytoj, poryt, iš poryt. O tu padarė viskas ir taip palengvėjo. Nes čia įsijungite ezoterinį energetinį dalyką, kai neatlikti darbai, siurbė jūsų energiją. Jūs jaučiate erzulį, ne? Ta reikėtų, ta reikėtų, bet vat valios pastangų nepanaudojat, jo, kad padaryti tą pasiūt nesunku ir palengvėjo. Tai įgūdis, kur reikia auginti, ugdyti savyje. Ne auginti jo, didinti tas savybės. Taigi, ką dar jums čia pasakyti? Aš pažiūrėsiu į komentarus. Perėsim prie ateities darboviečių, ko reikės. Taip, ok, pažiūrim, kas susiję. Čia su gal profesija, aš pažiūrėsiu apie tai specialistą. Specialistas nosį krapšta. Taip, ok. Visada smagu klausyti žmonių, kurie manęs nepažįsta, bet turi savo nuomonę. Dieve, žinot, su tais visais kas draugai, aš pasakysiu taip. Niekada nesirašinėkit ir nereaguokit į Facebook profilis ar kokius nors, kur nu, nėra veido žmogus. O ten koks nors šuniukas, automobiliukas, taip toliau. Viskas aišku su jais. Taigi, ok. Yra klausimas. Sveiki. Esminis klausimas. Nu, čia Paulius. Jauno žmogų, kuris turi pakankamą spektrą įvairių darbų, o tam trūksta paroje laiko, jūsų nuomonė vertėtų daryti truputį daugiau nei paroje yra laiko, ar geriau sėsti orientuotis vienoje srityje, neįsidalinti savęs į visas pusės. Nu, viskas priklauso, čia labai plati tema. Tiesa, aš darau stovyklą tokią, kur nedariau senai, turbūt gal daugiau darau dėl savęs, trakuosi 2 dienų, jūs visi galite ją pataikyti, bet tik tai, kad ten yra nu, tokia, jinai labai VIP ir labai individuali, tik 50 žmonių priemų, viskas įskaičiuota ir ribotas skaičius žmonių, tiesiog mes ten su nakvynė, 2 dienos, trakuosi, viskas įskaičiuota, spa, baseinai, bowlingai, maistas, mokymai. Ir vat tokius klausimus, Pauliu, aš noriu ten išspręsti padėti, nes čia jis reikalauja nepaprasto atsakymo, jis reikalauja analizės tavę, koks tu esi, koks tavo psichotipas, toliau, vėlgi, ko tu nori iš gyvenimo, ne, ko tu nori. Jeigu tu nori sukurti didelę kompaniją, tarkim, jo, vienaragį ir miliardinę, tu negali dalintis į daug veiklų. Bent jau ypač įtinga, jeigu jaunuolis, tu kaip uždavė. Taip, į tą miliardinę kompaniją gali įeiti daug įmonių, gali būti holdingas, bet čia dar giliau. Todėl viskas priklauso visgi nuo tikslų. Jeigu tu nori miliardinę kompaniją, kuri pakeis pasaulį, tik tai vieną gali fokusuotis ir viskas. Jeigu tau patinka ten kur daryti ir taip toliau, ir tau užtenka, kai mano mokytojas sako, ten pitakėlio idioto svajonė, nieko neįžydinėjau, bet nu, taip sako, aš sutinku. Tai tada daryk, ką nori. Tiesiog kaifok nuo gyvenimo, kur daryk, padaryk įmonę, parduok, turėk 10 ir taip toliau. Aš darau daug įmonių ir veiklų ne dėl to, kad man patinka, o dėl to, kad aš nežinau, kur mano tėmo, kuri leis man pakeis pasaulį. Nu, suprantat, ne šiaip savo man įdomu. Ašgi noriu sužinoti, ką aš galiu. O sužinoti, ką aš galiu, taigi nešoksiu parašiutu, ar ten nežinau išmokti, nežinau dar ką nors. Tai yra, aš nesu ant tiek egoistas, man įdomu žmonės.
man įdomu, ko reikia jums. Man įdomu, kas, nu, ko nori klientas, sakykime, aš myliu jūs, ne savę, jeigu savę, tai man užtenka. Man užtenka, gyven gerai. O man įdomu, ko nori žmonės, kaip aš galiu jiems kažką duoti, suteikti tokio, padaryti, sukurti, man matai įdomu. Tai ten aš matau potencialo augimą. Todėl Pauliu va toks. Įdomu, atvažiuok į stovyklą. Virginijau, įdėk nuorodą stovyklos, nežinau, man atrodo, gal paruošta. Mes šiaip neviešinom ją, mes įsiuntėm saviem. Tai kas praėjo mano mokymus testinius, nes tada yra apie ką kalbėti. Nu, aišku, aš manau, jokus irgi priimsim, kurie ir nebuvo, bet iš esmės pirminybės nedarau, visi aišku lygus, bet, nu, žinot, kai praėjo mano mokymus testinius, ten 3 mėnesius, ar gal visus praėjo, ten beveik metai, tai absoliučiai kitoks bendravimas. Bet čia, aišku, aš jūs ten nemenkinu, o galite užsiregistruoti ir gal pataikysit, atspėsit, nesakau, ribotas laikas, vietų skaičius, plus aš nedarysiu kitais metais jokios tokios stovyklos, nieko. Viskas. Aš šiais metais ir taip pakankamai padariau tų renginių, o aš sakiau, kad viskas keičiasi ir aš jokių gyvai nevesiu, viskas tik online'as. Ir tiesiog tai pasinaudokit progą, supažinsiu su manimi, gauti, plus nurasti tokių pačių kaip jūs, tas irgi labai aktualu. A, nu va, idėjo ir apie tą produktą, taip, ok. Vytautas Mockaitis, o ką daryti, jei turi daug veiklos ir žinai, kad reikėtų kažkokį darbą dar padaryti, bet tiesiog fiziškai nepakanka jam laiko. Vytautai, aš žinoma, tai ką veikia, vėl mažai informacijos. Verslas, darbas, amatininkas, tu ką darai? Iš esmės, viskas remiasi į naudą žmonėm. Jeigu nauda žmonėm yra didelė, tai jie yra tavo klientai ir jie perka ir neša pinigus. Jeigu neša tavo pinigus, reiškia, pas tave yra daugiau darbų, atitinkamai tu samdai kitus žmonės, deleguoji jiems, uždirbi mažiau pradžioj, o po to daugiau, nes pas tave 100 darbuotojų, jie uždirba 1 milijoną, ne, ir tu daugiau. Taip, kai tu priimi pirmą, antrą, trečią, tu tikėtina, kad uždirbsi mažiau. Nu, čia jau tokia, kaip reikia verslą BC praeis, Vytautai, mano. Parašyk Virginijui ir kam, Vytautui, įdėk verslas ABC, tiesiog praeik, aš ten pasakau verslo hierarchiją, verslo struktūrą, kada kas vyksta, kada kokie pokyčiai, kaip tai daryti. Ir dirbu su 17 verslų, realiam laike atsakinėjus, sprendžiu jų problemas. Tiesiog tai pakeis jūsų gyvenimą 5 metus į priekį, jūs turėsite atsakymus, ką daryti. O po 5 metų ten bus dar visko. Todėl, prašau, Pauliu, todėl, Vito, tai tik tiek galiu patarti, kad iš tikrųjų viską galima spėti, mes žinome. Sakyti, kad nu nespėjo ar fiziškai, tai reiškia, reikia deleguoti, arba galbūt tu dirbi netinkamą darbą, tu jau išaugai iš jo, tu pradėsi suprasti, kad tu norėtum daugiau, kad reikia daugiau, bet tu fiziškai nepatempi, keis darbą, keis rytį, automatizuok, digitalizuok, nes dabar digitalizacija vyksta ir automatizacija, ką reikia daryti versle. Pagalvokite, pas mane Aliansiumas 500, ten 30 žmonių, ja? O visą tai formuoja ir išlaiko, nu tarkim, sakykime, 3 žmonės. Ir 5000 narių išlaikys irgi taip pat 3 žmonės. Ką reiškia? Digital automatizacija. Tai įsivaizduok, Vytau, tai jeigu aš galiu susitvarkyti su vienu tokiu projektu, kur yra nariai, kuriais reikia siūs, bendrauti, atsakyti, kalbėti, galima su 3 žmonėm. Ar iškis galima viską spėti? Reikia mokintis, reikia žinių. Vytau, geras klausimas, Vytau. Taip, va, yra jo nuoroda, va 2 dienų intensyvus mokymo trakuose. Bus sudėtinga jum, nes aš nesu vaikais ten važiuoju, nu vaikus galit paimti, labai gražu, paėmėm visą tą erdvę, visą viešbutį, visą ten, nežinau, 5 hektarai, vien mūsų saviem. Medituoti galima, kvepuoti, ką tik nori, viską. Rekomenduoju labai, pas labai noriu nuvažiuoti, labai fainai bus. Labai bus naudinga, išvažiuosit, bet jau bus stiprų. Taip, Virginio, tu pačiam Vytautui parašyk asmeniškai. Taip. Mhm. Ok. Taigi, jeigu nėra... ok. Mhm. Ok. Taip. Gerai. Matau, kad... Ačiū, kad pasidalinot. Aš kaip žinot, suprantu, kad jūs pasidalinot ir tarp kitko tai turėtų jūs išgąsdinti. Facebook'as neviešina šitą video, jūs pasakysiu technologiją vieną įdomią, bet jūs tai šiek tiek išgazins. Ir aš, aišku, išgazins tą prasme, aš manau geriausia, nes jūs
pergalvosit, kokia aplinka jūsų tinkama ar ne. Nežinau, jūs matote, nes tikėtina mano blokuoja, bet aš matau kai kurie žmonės, kur rašo kažkokias nesąmonės apie mane, nors manęs nepažįsta. Žiūrėkit, kaip įdomu. Facebookas dabar, kaip aš paleidžiu šitą video, jisai neparodo tiem žmonėm ant sienos jo. Ant sienos Facebook. Ne. Jisai jūs pasidalinat jo ir jums ačiū už tai dalinkitės, nebijokit, bet aš tik sakau jums, kad jūs turėtumėt valyti aplinką. Ir jūs pasidalinat Facebook'e ant sienos, norėdami padėti man, norėdami, aišku, atrasti savų, kurie pokomentuos adekvačiai. Ir va tą, kai jūs pasidalinat, įsivaizduokite, ateina žmonės ir komentuoja, tu ten debilas, tu ten toks. O jeigu ateina iš kažkur tai iš jūsų draugų, įsivaizduoja. Ir todėl būtinai, va, pavyzdžiui, ateikit, rekomenduoju, ateikit vakare, dabar pravalykite draugų, su kuriais nebendraujat, kurie, nežinau, deda visokius ten alų, šnapsą, ten, nežinau, visokias nesąmonės. Išsivalykit nuo jų, jums palengvės, pagerės, liks pozityvus geri. Jūs neengit jų, jūs ten, nežinau, kažką jūs ten nekritikuojat, tiesiog rekomendacija. Nes ašgi suprantu, iš kur ateina. Tai yra plėtra, bet prašau dalinkitės, nes aš tikrai žinau, kad tai kažką kalbu, jeigu tai naudoti, tai padės. Jeigu naudoti. Ok, labas, labas visiems, naujiem prisijungusiem, good, ok, taip, važiuojam toliau, ok, nu ką, apie stovyklą, manau, paskaitysit, suprasit, no, su manim nebūna stovyklų prastų, jos būna tokios, kad prisiminsit jūs jos visą gyvenimą, o mažiausiai 20 metų, tik gėl aš jį nedarau, toliau naudokitės, iš tikrųjų nedariau 2 metus, bet nu, nusprendžiu padaryti, norisi tokio kažkokio proveržio, plus papasakosiu apie savo, ką aš darysiu, kur aš gyvenu, kur aš gyvensiu, ką aš darysiu, apie savo ketvirtą knygą ir taip toliau, nu, bus įdomu, apie, nu, bus įdomu apie trečią, kurią jau redaguoja, ir nu, bus įdomu. Gerai, ok, visos naujovės, kaip sakant, tendencijos, trendai. Važiuojam toliau. Dabar apie darbovietės, darbus ir visą tai, kas vyksta. Manau, kad akylų stebėtojai, kurie šiuolaikiški, kurie laisvi, nebijo, jie jau pastebėjo, kad pasikeitė kriterijai priimimo į darbą. Taip, aišku, mes atsiliekame galbūt nuo tų, sakykime, tų inovatyvių šalių. Galiu pasakyti, mes atsiliekame maždaug 20 metų. Ar tai, kad čia populistina mums, kad pas mus greičiausias internetas ar ten dar kažką, nepasiduokia tokia propagandai, mes žiauriai atsiliekam. Jeigu jūs turite verslų arba darot verslaus, tai yra mokestinės sistemos, tai yra mokesčių visas tas greitis, bankiniai mokesčiai, galimybės, nežinau, gauti įvairias finansinės, ne, ir taip toliau visokias kreditinės. Tai visi dalykai yra, nu, mes kaip Afrika. Ir mes visą Europą kaip Afrika. O aš kalbu ne šiaip savo ir ne žemino Lietuvos, o konstatuoju faktą, kad mes atsiliekam labai stipriai. Man tenka dirbti su daugelį šalių, aš turiu draugų visokių, kurie dirba su daugelį šalių ir jie visi atidarinėja įmonės kitose Europos šalyse, tik tai tam, kad jie žiūrėtų rimtai, tam, kad būtų dirba prasčiau, tam, kad viskas vyktų greičiau ir taip toliau. Nu taip yra, tai reikia pripažinti. Reiškias, vien jau, kodėl aš tai sakau, vien jau stebint kitas šalis, mes turim suprasti, kur mes atsidursim ir ko reikės iš mūsų, kad aš nebūčiau toks vienbalsis ar kažkoks ne, vieno. Ir sakyčiau tik tai, ką žino tiesą. Ne, tiesiog panalizuokit. Nebijokit, panalizuokit. Iš esmės, ta pati Afrika, nors kaip sakau, kad suprantat, kad vargingai gyvena, ten viskas vystosi, nors dabar ten tikriausiai geriau negu buvo prieš 50 metų. Bet iš esmės, Afrika mūsų niekada nedasivys. Nes tarpas visada bus. Kaip ir mes niekada nedasivysim tų kapitalistinių šalių, kurios nujojo labai prieki. Mes va taip augam. Jeigu nesustoja, degraduoja, mes tokie klestim, ne? Ne, tarpas visada bus. Taip yra. Ir Afrikoje niekada nesivys, nebent mes degraduosim ir čia stagnacija, o Afrikoje, nežinau, atras naftos, deimantų ten, nežinau, ir taip toliau. Nu, to visko randa, bet todėl aš jums duodu gairę, nes aš labai nemėgstu, kad aš žinau paslaptį, aš mokinu mąstymą. Taigi jūs turite žiūrėti į tą šalis, kurios yra progresyvės, kurios yra inovatyvės, iš kurių ateina visas naujovės, iš kur ateina viskas, ką mes naudojame. Viską, ką jūs apsupsite aplink savę, pamatysite, kad sukurta kažkur kitur. Taigi, dabar kalbame apie kas laukia mūsų. Čia turit, nežinau, įsituruoti ant pirštą, kai grumosite, sakysite, tai nesąmonė. Mes ateisim prie individualių uabų. Individualių uabų, kad žmogus visiškai absoliučiai mokės visus savo mokesčius, mes tarp kitko jau tiek mokam, kad jau kosmosas. Mokėsim mokesčius, tai yra nebus jokių buhalterijų ir taip toliau. Jos mažios, minimizos. Taip, aišku, įmonės nenorės, pačios ten bus, bet iš esmės
mokės atlyginimą, patys mokės. Tai jau vyksta šiaip jau Amerikoje senai, bet reikia kitam pasiruošti, kad tai nebūtų šokas, kad tai nebūtų sunku. Nes kai tu žinai, kas vyks, aiškiai tu žinosi, kaip integruotis ir kaip tai panaudoti. Nes jeigu vyksta pokytis stiprus, keičiasi ir kažkas tai ir su darbu, su darbovietė, su pajamu. Reiškia, mes tapsim kaip tokie žmonės, nu ten, kad jį paranoja iš sąmokslo teorijų, reiškia, gausim kodą ten, mums įsius čipą ir va ten žodžiu. Nu kažkasgi norėjo individualumą, kažkas norėjo išreikšti save, nu va, būsit individumai su kodu. Mesgi nepatiko, Rusijoje nepatiko, kad mes visi, nėra aš, nu va, dabar bus aš. Žmogui neįtiksi. Ok, reiškia, žmogus tampa toksai savarankiškas, toks pasaulis vieno veido, žinot, su savo kodai, su savo uabu individualiu, pavyzdžiui, uaba Evgenijus Černiš. Viskas. Ataskaitos, ne, mokesčiai, pajamos, viskas man, ne įmonė permes, ne valstybė. Pagano tai dėl, o aš pats atsakysiu už viską, kas vyksta. Toliau, tai pas mus labai sunkiai, bet iš esmės uždirbsi tik tai tie, kuris sugebės uždirbti iš rezultato. Visi kiti, kas tikisi ten pasėdėti, ateiti darbą ten, padaryti vaizdą, kad dirbu, tiesiog nebus. Ateina technologijos, jau kurios gali pamatuoti jūsų našumą, jūsų rezultatą. Reiškia, neišėjęs atsisėdėti, pratinginiauti, atbūdieną, o gale mėnesio savo atlyginimo. To nebus. Jūs galvojate, kodėl Facebook'as, Google'as, Microsoft'as kompanijos didelės? Todėl, kad pas jos yra visiškai absoliučiai reglamentuoti visi darbai. Ir ko tu padarai jų daugiau ir daugiau dirbi, todėl amerikonai, nu ne tik amerikonai, bet įmant. Ja, vis tik kaip pavyzdį, daug dirba, kodėl, nes yra planas. Bet jie užtad kontroliuoja savo pajamas, nes jis gali dirbti daug stipriai ir dirbti daugiau, gali mažiau ir mažiau. Jūs, kai gaunat atlyginimą, nekontroliuojat savo pajamų ir bet kada gali būti atleisti, viskas. Taip, iš įpročio lengviau atlyginimą gauti, atrodo stabiliau, bet iš tikrųjų, paskaitykit Nasim Talebą, juodoje gulbė, atleido viskas. Jūs trapus. Fragile. Jūs trapus. Jūs atleido ir viskas šokas. A jeigu jums 5 metai, atleido viskas. Kas jūs priims? Jūs gi ne Bilas Geitsas, ne, kaip pavyzdys, ne? Bilas Geitsas gal priimtų, gal irgi nepriimtų. Kai aš kažkada jokavau, ne, kad skamena, patsilipė, sako, nori pas jūs dirbti. O kiek jau metų? 60. Sako, ne, nepriimsiu, bet sako, aš Bilas Geitsas. Jūs nepriimat vis tiek? Tai va, todėl reikia tai suprasti ir suprantat, kaip yra. Jeigu kažkas galvoja iš jūsų, nu gerai, kada tai bus, tada aš, ne, jau bus vėlų. Patikė, kad bus labai skaudu. Jūs turi dabar jo mokintis ir ieškoti ir sakyti, duokit man kažką, už ką aš atsakingas, padarysiu ir aš gausiu tą ir tą. Jūs turi save treniruoti. Verslininkam patiem arba matininkam, jie tai supranta. Padariau, uždirbau, nepadariau, nėra pinigų. Įmonė į minusą eina, arba ką, tu atlyginimą gauni. Nu, po to bankratuoja, tave atleidžia, nu, tu nekaltas, atseit. Tai va šitie laikai baigėsi, viskas. Būsit surišti visi. Ko jūs anksčiau tą suprasit, ko jūs anksčiau pradėsite to mokintis ir daryti, tuo lengviau jūs bus tam perinamam etapė, kada tai pavirs. Daina iki tokio net jau dalyko, kad supranta, kad dauguma žmonių nebus pasiruošę tokiam ir svarstoma, nu, Briuselis svarstoma apie tai, kad žmogui mokėtų ne darbo biržos pašalpą, nes pašalpą moka iki tol, kol nepasiūlo darbo, o būtent išgyvenimo pašalpą. Išgyvenimo. Nes ateis robotai, ateis digitalizacija, ateis automatizacija, skaitmenizacija, visi tie dalykai. Ir tu prarasi profesiją, nemokėsi adaptuotis. Nu, įsivaizduokite, pasakyt, kokią profesiją dings? Taksisto. Nebebus. Automobiliai patys vairuos. Kažkas pasakys, tai aš sėdėsiu, ten prižiūrėsiu jos iš kažkur. Bet bus atleista. Gerai, atsiras kitų darbų. Kažkas sako, pažiūrėsim. Gerai, jeigu atsiras, aš tikiuosi. Nes gali būti kolapsas, kad to kolapso išvengti, visuotinis, ne? Aišku, stabdo valstybės įvedinėti tas automatiškai pilotuojamus automobilius, stengiasi stabdyti, supranta, kas bus, ir svarsto tą galimybę, kad jums mokėti, nu jums, atsiprašau, jums ne, jūs mokinatės, o čia mane žiūrit, bet iš esmės žmonė mokėti tokią sumą, visą gyvenimą mokėti, kad jisai turėtų kur gyventi, pavalgyti viskas. Tai yra minimumas. Nu, sakykime, kaip ta bedarbystė, aš pašau patik tai, kad ir visą gyvenimą. Ir sakoma, kad žmonės mus kišė mažesnės dėžutės,
20-30 kvadratų būtas prabangus jau rašo, kad ten trys gyventų, akiniai, televizorius, nes žino jau, kad tai bus. Ir todėl visas eina tą technologiją. Tu ką užsidėjai, žiūri filmus, žiūri keliones, 3D, pavalgi užsakai maistą, kažką ten gauni tą pašalpą, nu ir viskas, tik tai, kad neik protestuoti ir nekelk revoliucijų. Nu, Orvelas, ne, tas dalykas aprašė senai. Deja, tai gali būti. Aš nenorėčiau, kad nei vienas iš jūsų tai patirtų. Aš norėčiau, kad jūs pasižiūrėtumėte tai kažko rimtai. Ir kad jūs galėtumėt pasirūpinti ne tik savimi, savo šeimą. Tam jums reikia progresuoti, tam jums reikia naujausių mokymų, tam jums reikia naujausių žinių. Tam reikia būti šalia tų žmonių, kurie visą tai supranta, mato, testuoja, analizuoja ir yra prieš akį. Viską, ką aš darau ir kuriu, tarkim, Lietuvoje. Nu, ne viską, bet, pavyzdžiui, mokymo platformą arba ekosistemą ir taip toliau. Tai yra 5 metai prieki. Ir tada, kada kažkas pradeda kopijuoti mane ar kažką, kas eina prieki, jau pavėlavo tai daryti, jau to nebereikia. Jau kursų nebereikia kurti. Jau viskas atgyveno. Paskaitų skaityti nebereikia. Jos jau atgyveno jau senai. Prieš 5 metus kiti dar bando. Papinėk. Jau pasikeitė. Nesakysiu visko, atvažiuokite į stovyklą, sužinosiu daugiau. Taigi gyvybės ir kaip ten gyvybės, bet mirties nepatinkama. Čia gal išgyvenimo klausimas. Ok. Taigi pasakiau, ten daviau kaip su darbais. Jeigu dar atsiųsit kažkokių klausimų, atsakysiu. Mielai, man klausimai palaima, nes aš mėgstu atsakinėti konkrečius, bet aišku, reikia informacijos daugiau. O man tik metras, darau tą, gyvenu ten, ta. Arba įsigykit mano mokymus, ateikit. Ką aš galiu dar parekomenduoti, tuoj pažiūrėsim. Taip, ką mes čia turim. Nu, šiaip labai siūlau dar tų tokius dalykus. Tai yra, kas abejojat su darbovietė, va ten mačiau, kad kažką spėjau, nespėjau. Yra testas darbo, kaip jūs suprasite, tas darbas man. Tai irgi prašau, dėkit nuorodą. Nu, šiam galiu padaryti 200% nuolaidą. Galit pasinaudoti, tai bus vietas 60, 48. Ir tikslai. Kaip gyventi savo tikslus, irgi rekomenduoju. Padarykit nedidelį įnašą į savo čia, nu ir geresnį ateitį. Taip, žiūrim dar komentarus. Ok, tai tada baigimasis žodis. Aš gal kalbusiu šypsiną, galbūt jūs galvojate, neblogai gyvenat, bet krizės arba pokyčiai, jie neteina lauktai. Jie neteina, kada jūs planuojate pasiruošę. Todėl visada reikia būti budriu. Budriu ne tam kontekste, kad bijoti, o budriu tam, kad būti pasiruošusiam įvairiam negandom. Vienintelį būdą, kurį aš radau, kad pasiruošti negandom arba pasiruošti, kad ir geriem dalykam gražiem, kiti ir gražių net laiko, pasiūlau kažką gero, oi bijau, nepasitikiu. Reikia mokintis ir būti prieš akį viso to. Tai yra inovacijos, tendencijos, jo, žinios, mokintis, lavintis, progresuoti. Nes aš kaip augu, progresuoju, aš atsinaujinu. Aš naujasnis. O tas naujasnis jis ir priima lengviau tą informaciją, pamato ją, pastebi. Va kaip įdomiai vyksta. Pasirodo ne taip sudėtinga. Sustabarėjęs žmogus, ten nežinau, jisai kažkur sėdintis ir nesikeičiantis niekad, arba sakys, aš toks pat 20 metų ir didžiuojasi tom, dažniausiai jos nublaškia evoliucijos vėjas. Taigi, jūsų darbus galima sudėlioti, galima rasti metodikos, kaip suspėti viską, daviau instrumentų toliau. Budraukite, domėkitės, ką daro tos šalios, kurios inovatyvios, paskui kurias mes einam. Progreso tvarka, žmogaus vystymosi, ar finansinė, tai yra kažkoks tai uždarbis, verslumas, marketingas, visi tie dalykai. Pavyzdžiui, iškoti nereikia toli. Tikrinkit visą informaciją, net ir tai, ką aš kalbu, kaip jinai veikia. Testokit, bandykit, niekada nesustokit. Ir būkite pasiruošę, visada pasiruošę pokyčiams, rinkoje pokyčiams, kas vyksta šis mūsų žemė, mūsų plotmėjai, kokie vyksta dalykai, nes dabar labai viskas pagreitėja ir labai viskas greit keičiasi. Tai galbūt reikia pasiruošusio. Geriausias pasiruošimas yra, kad tai numatai, pradėti daryti ir kada tai atsiranda, jau tampa norma, pas tave jau padaryta, sukurta ir jau wow, ir sakau, wow. Vat čia idealu. Ir va taip visi inovatoriai, visi šalyje taip ir padarė, nes tie, kas pradeda kopijuoti paskui, dažniausiai nieko nepadaro. Taigi, ačiū, tikiuosi laikas neprailgo, išsilaikė labai daug žmonių, čia mačiau buvo ten 180, tai šaunuoliai.
pasimatysime kažkur, tikiuosi kažką iš jūsų sutiksiu gyvai stovyklai, atvykite, pasinaudokite tą progą, nepamirškit, kad vietų skaičius ribotas, 2 dienos, bus galingai. Gero vakaro, pasidalinkite dar kartą, jums laikas už tai, kad išbuvot. Ačiū, iki.